pažiūrėti į trobelės vidų. Taip, pirma čia viena patalpa, malkų prikrauta matau, pjūklas. Čia irgi malkų padėta, jau šių laikų. Na ir pagrindinė kajutė. Taip, matosi padėtas, stovi krosnelė, staliukas žvakėm, degtukas, žiūrėkit, dar šovinys. O, dar šovinys meškai. Taip, toliau, du gultai, apatinis, viršutinis, kėdutė, kulbė pastatyta, norint turbūt pasismulkinti. Čia vienas, čia atsisės turbūt, čia yra pasėdėt. O, matai, va. Toliau, ką, prie lovos, staliukas, prašau, gerbėmieji. Kurvuzie konjak. Ir dar pinigėlis, 20 kronų. Ok. Toliau, ką mes turime, mūsų baras, Negrita Bardinet. Romas. Galim padaryti po. O, ir dar knyga. Kokia žibalinė lempa, mačiau, lyg tai žibalinio kuro yra. Žibaliniai lempai. Žvakutė sudėta. Aha. O taip atrodo viskas. Ką žinau, nu jauku visai. Langelis nedidukas, aišku. Čia yra, vat ir datos matosi kažkokios, tai buvo 1905, vėl 5 berods, čia 8-9 kažkas buvo. Pabraižyta. Čia jau tada, kai markeris išrastas, va matote tokius vat šniūrus. Čia greičiausiai džiovindavosi pirštinės, kepurės, viskas sušlapdavo žiemą. Taip, nu va, čia dar tokia mini virtuvėlė padaryta. O puodas, matau, špižinis. Virduliukas toksai. Puodukai, kempinytė. Kažkas čia naudojasi, aišku, žibalinį lempą įsitaisyti, mato toksai, vat, kad nerūktų, bet tai vis tiek smirda tą žibalą kūrenant. Ką žinau, čia valangiukas. Čia geria, labiausiai tai geria, jie matau, čia tai vynas, Koronas 12,5 laipsnių. Nu, okei. Moterų nuogų nuotraukų neprikabinta niekur. Degtukų yra. Šoviniukas meškai. Tokiam atstume yra, gali būti meška. Į Mikeną. Liks. Viskas okei. Opa. Viskas gerai, pataikė. Prašau? Net galva man įsiskaudė. Antras įėjimas ir antras išėjimas. Čia va. Vienas ginklas išbandytas, dabar bandom sekantį. Kai bus, gali šauti tiesiog tiesiai. Tiesiai, va taip, tiesiai meškai į tarpukoj. Ne, į paukštį negalima šauti, živilė, nu negalima, žmonės žiūri, nu negalima. Šauk meškai į tarpukoj. Bandyk taip tiesiai, tiesiog. Kiek čia jisai metrų gali šauti? Tai vat pasižiūrėsim. Apžiūrėjom šitą seną trobelę. Pagalvokit, norėtume čia kokį sezoną pagyventi, kokią žiemą peržiemoti. Iš karto šiaurės pašvaistė. Meškos lanko, viską. Sau ir gyveni ant tokio kranto, ant Arkties vandenyno. Prašau, tokio nedideliai trobeliai, užsiemi, va čia malką pasipjauni, mankštą padarai, pasėdi ant banginio slankstelio, pamastai, pafilosofuoji. Na, o ką, vėjas sukilo, matau, jau šiaušiasi trupučiuką. Mes jau keliaujam į dingį, bandysim plaukti dabar kažkaip tai prieš vėją.
Gali nusimatyti šlapės plaukimas labai. Viskas, žygiuojame. Viskas, nori šokoladą dar? Daug. Plaukimas gal ne toks malonus, aišku. Iškai plauksim gal pakrantį arčiau šiek tiek, gal ne taip bangos daužys. Mano kestimas kaip tikras vidurėjas. Visas šlapias. Gelbės, šlapias. Nepamiršk, kažkaip čia ne vidurkė, jūra. Grįžom iš kranto, tai plaukiam nuo trobelės iki savo jachtos, plaukiam apie 30 minučių. Ir likus iki jachtos kokiems 5 metrams primažino variklio gazą ir variklis užgeso. Tuo metu pučia vėjas 20-25 mazgai. Ir viskas, ir mus neša nuo jachtos. Laivo antrą kartą, tai yra variklio, dingio antrą kartą užkurti nebegaliu. Tada greitai imame po irklą ir stengiamės irkluoti, bet prieš tokį vėją mūsų irklavimas visiškai nieko neduoda, absoliučiai. Mes tik tai stojame vietoje ir lėtai dreifuojame nuo laivo. Bandau antrą kartą kurti variklį. Variklis nesikuria, pagauna ir nesikuria. Buvo lygiai tas pats pasidarė, kas buvo ir su Darium, kad tik tai ant didelių apsukų pradeda veikti variklis. O jau dabar kokią porą savaičių jisai pradėdavo veikti normaliai. Mažom apsukom, gražiai kuriasi ir jis vėl sugedo, kai mes buvome prie pat laivo ir prie didelio vėjo. Ir mus neša į jūrą. Viskas. Mes nieko negalime padaryti. Absoliučiai. Irkluoti negalime. Mūsų niekas nemato. Ir mes esame nešami tiesioginė tą žodžio prasme į Arkties vandenyną. Ir toks va vyksta dreifas. Tai išsitraukėm radio ryšį. Živilė padarė šūvį link mūsų kaimynų jachtos iš signalinio pistoleto. Ir aš pasiėmęs iš kranto kuprinės raciją, pašaukiau pagalbą į čekų laivą. Tai jie labai greitai sureagavo, iš karto visi išlindo, nes buvo įsijungę. Mes buvome ne per toli, nes rankinė stotelė, jos veikla ribota. Tai vat, tai viskas buvo ok, bet dar pabandžiau 3 kartą užkurti variklį ir ant didelių apsukų pavyko jį užkurti ir mes patys parplaukėm į krantą. Tai dabar galvojam, ką padarėm ne taip ir ką galima pasimokinti iš šitos situacijos. Tai šiaip viską mes padarėm gerai. Galbūt tik tai sekančiam kartui, kai nusimato toks išlapęs plaukimas, reikėtų turėti sausą kostiumą. Ne tą, kur mes vežiojame su savimi, kuris yra neopreninis, kuris yra survival siūtas, bet dar yra tokie ploni, lengvučiai, kurį tiesiog užsimeti, kad nesušlaptum rūbų. Ir viskas. Kitas dalykas, plaukiant, turint omeny, kad variklis gali sugesti ir naujas, visada paplaukti šiek tiek toliau negu yra tavo laivas ir pavėjui grįžti į savo laivą, kad, esant kažkokiai problemai, galėtum pavėjui dar irkluoti, bent kažkaip tai kryptį laikyti į savo laivą. Tai va, padarėm tokias 2 išvadas, šiaip viską buvom gerai pasiruošę, turėjome tiek Delor Main Reach'ą, turėjome tiek radio ryšio stotelę susisiekti su žmonėmis
Tai jeigu mus būtų išnešę į vandenyną, kaip ir turėtume galimybę išsigelbėti, bet kitas dalykas hipotermija. Aš jau pusvalandį jau buvo prasidėjęs toks drebulys, nes buvo visiškai šlapęs. Tai jeigu dar pusvalandis valandą, na tai jau, taip žinot, nėra labai didelio malonumo. Tai va, turėjom šiandien tokį nuotykį. Tai dabar išgėrėm stiprios arbatos, šiltos, daiktai šlapi. Viskas džiovinama, aparatūra šiek tiek gavo, bet viskas gavo aparatūrą tik tada, kai ieškau radijo ryšio stotelės. Jau buvo tikrai ne iki to, ar čia kažkas užlaps ar ne. Kelnės čia dar numestos. Dalis rūbų lauke guli, visi šlapi. Čia kur plaukiau šlapės. Na, vienu žodžiu, Baltija vandens net biškį dar gavom, bet tai ten dar nedaug. Tai truputėlį įvarė išgaščio įvarė tokio, tikrai. Va, prašau vaizdas, valtelė mūsų čia, reikės ją paskui susikelt. Tai va, tai tokie fokusai, su tokiais fokusais grįžom, kaip išplaukiam fainai smagiai, taip grįžom, tai būtų viskas buvę gerai, jeigu nebūtume pradėję dreifuoti vandenyne. Bet, ačiū Dievui, viskas baigėsi gerai. Ką negerai padarėm, kad Živilė turėjo savo kuprinę, kurioje turi visus šitus ferverkus, viską. Ir aišku, vieni ferverkai, signalinės raketos yra Hermo maišiukai mano tokiai piniginiai, kurią visada turiu. Viskas gerai. Šiti falšflėjeriai kaip ir gal nelabai bijo. Bet va kas negerai, kad mes šitus bet čia plasmasiniai, bet vis tiek taip negalima. Reikia viskas visada, kad vienoj kupriniai keliautų. Tai gerai, čia nieko blogo. Vadinasi, Živilės rankinukas iškart šlapas visas buvo. Ruonio kailis sušlapo, iššovė vieną bandymui, iššovė kitą laive, kad žmonės išgirstų. Mes paskui paklausim pas juos, ar jie girdėjo mūsų šūvį, ar jie girdėjo, kaip aš pranešiau per radijo ryšio stotelę, kad mums reikalinga pagalba, kad mes jūroje dreifuojame ir mums sugedo variklis. Klustelsiu paskui pas vyrukus. Jo, žiauru, kai pagalvoju, iš tikrųjų, būtų nei vieno žmogaus, neužsivestume variklio, tai tikrai reikėtų spausti Delormo Inryčio emergency mygtuką, kad šaukiamės pagalbos. Ir viskas. Tikrai, nejauku. Baisu galiu pasakyti, nes jūs tave neša į vandenyną. Vandenyne nežinai, koks oras bus, kokios bangos. Tai turėjom labai greitai veikti, bet viską kol kas padarėm techniškai, įvarė tokios baimės, šiek tiek streso, tai tikrai, visada turi apgalvoti viską iki smulkmenų, dėl to ir kitiems sakau, ir kartoju po 10 kartų, nežinau, gal kitus ir užknisu, ir savo kartoju, ir po 10 kartų dedu, rašau, komplektuoju, kad mažinti riziką papulti į nemalonę situaciją, mažinti riziką. Viską yra sunku apgalvoti, bet viskas ateina per patirtį. Pietukų metas. Šiandien pagaminau, ką geriausia turim. Jau, šiandien valgom, atsigaudinėjom po patirtų išgyvenimų gerulių. Žiūrėkit, kai vanduo duoda vėjas. Vėliavos plazda, tai patikėkit manim, kaip reaktyviniai varikliai dirba. Gal nenuneš. Čia sako 20 mazgų? Ne, čia jau ne 20 mazgų. Ant tiek stiprus vėjas, įsivaizduokit, kad net inkaras nelaiko bagatelos. Čekų nelaiko visiškai inkaras. Ir žiūriu, atsisėdu, kaip jie čia atsirado, biškį ne toj vietoj, kaip turėjo būti, nunešė. Labai stiprus vėjas, pučia, tai įsivaizduokit, ant tokio vėjo mes turėjom kažkaip tai grįžti ir jau dreifavom į Arkties vandenyną. Bando grįžti į pradinį inkaruotės vėją. Į vietą vėjas ant tiek stiprus, kad įsivaizduokit, užstatau nakčiai, taip lyg būtų štormas kitą rytą. Visiškai nesvarbu, ramus oras ar neramus, padaryk taip, kad ramiai miegotum. Ir paskui dėl to būna tokie bairiai. Aišku, žmonės negalvoja, kad čia tiek smarkiai pūs, kadangi žadėjo tai tik 15 mazgų, čia visas 30-35 mazgai, įsivaizduojat. Mes per tokį vėją parvarėm, pasituo dingio ir variklis užgeso ir dreifavom į Arkties vandenyną, nušakė. Mano kamera neveikia, nes užlapo visa.
mus tai laiko labai liuksovai. Neįdomi iš vietos visiškai. Tas yra labai gerai. Niekur vakar vėjas turėtų rimti. Kol kas filmuosiu su GoPro, jeigu neatsigautų na kamera. Reikia viską sudėti džiuvinti. Šitą dėžutę reikės išmesti. Gelnės visos. Viskas sveikai į lauką pradžiavinti. Ja, tai čia nebijo nieko, gal pajuos biškučiuką. Šitie plastmasiniai irgi šitie, kaip ir nieko, viskas reikia tvarkyti. Viskas išdžiauta, signalinis pistoletas, akumuliatoriai, fotoaparatas, dronas, radio ryšio stotelė. Bučiuot reikia, kad jinai suveikia ir kad jie buvo įsijungę radio ryšį. O jėtus kiek vandens valtyje? Dabar į ten. Gali rankom dar į ten. Atlaisvinti buvo dabar, tai per tą skaitų per gervę traukti. Liemenės neužsidėjai. Gerai, dabar laikyk šitaip, gerai. Leidžiam biškį dabar, aš laikyk šiek tiek. Kaip mokiau. Ne šitaip, gerai, šitaip tiko. Gerai. Viskas tada. Atrodo, laivą apžiūrėjau, viską sutvarkiau, paruošiau tokiam labai jau vėjuotam plaukimui, taip jau nusiteikę. Kamera, na, neatsigauna, labai stengsiuosi kažkaip čia, nežinau, garsiai gal kalbėti, nes nėra mikrofono išorinio. Tai va, vėjelis kaip matot. Gal šiek tiek rimsta, sunku pasakyti, bet vis tiek dar taip gerai užpučia. Tai dabar einu dar pasižiūrėti 10 valandą vakaro orus, paskaičiuoti jūrmylės, paskaičiuoti orų langą ir tikėtis, kad visi skaičiavimai sutaps. Tada perduosiu visą informaciją čekam, apsitarsim ir kilsim apie 1 nakties. 15, nu da, be 20. Labas rytas. Be 22 nakties. Ai, be 21, atsiprašau. Keliamės. Reikia pradėti sąsiauriau kirtimą, kol daplauksim, praeis 15 jūrelių, 2 valandėlės pagulėjau. Užsimerkęs taip, vieną žodžiu, dabar bus plovas. Pavalgau, Živilė miegot, aš už turvalo ir naviguosim per sąsiaurį be jokių elektroninių jūrlapių, tik popierinis jūrlapis. Popierinis jūrlapis jau paruoštas ant stalo. Vienu žodžiu, va, mūsų vieta. Tai labai trumpai dabar tada parodau, kol dar variklio neįjungiau. Taip, esmė yra kokia. Apiplaukti visą štai šitą iškišulį iki čia, kažkur tai va čia va baigsis. Tai aš esu šiuo metu va štai čia va ir dabar turiu laikyti kursą štai taip. Ir kažkur paskaičiau, kad vieną jūrmylę laikysiu nuo kranto, nes mažesnė tikimybė užplaukti ant kažkokių tai uolų. Ir va taip reikės viską praeiti gražiai, be jokio elektroninio jūrlapio. Tai pavalgau, išgeriu kavos ir dabar jau viskas, vedu variklį ir bandysim judėti. Visai neblogai. Super. Einam. Matau jau čia, kai kelia inkarą. Einam ir mes išsikelsim inkariuką. Vėjas keičiasi, kryptis kas valandą vienu žodžiu. Tai
Nesuprasi, iš kur pučia, tai iš ten dabar, tai vėl čia neša vienu žodžiu. Gerai, keliaujam, po biškį ruošiamės. Okay, go!